Šeštadienį, gruodžio 19-ąją, šiek tiek po vidurdienio mūsų šalies prezidento rūmai klegėte klegėjo nuo jaunų balsų. Keli šimtai vaikų iš Ariogalos, Butrimonių, Pajūrio, Tytuvėnų ir kitų miestų ir miestelių mokyklų bei gimnazijų, iš 20 Almos Adamkienės labdaros ir paramos fondo remiamų Lietuvos mokyklų, čia susirinko į šventų kalėdų šventę. Kiekviena delegacija su savo paruošta šventinė programa. Moksleiviai šoko, dainavo ir deklamavo šį kartą net dviems prezidentams. O jie vaikams ir tiems, kurių dėka vyksta tokios šventės, irgi nešykštėjo gražių linkėjimų. Gerumas išlieka to žmogus bebūtų, kur jis bebūtų, ką jis beveiktų. Ir žmogus moka pasidalinti, tas džiaugsmas, tas gerumas ateina pas kiekvieną širdį. Ir kiekvienas jūs galite vėliau padidinti tą gėrio lauką, tą gerumą aplink save. Todėl kiekvienam iš jūsų linkiu, ir jūsų tėveliam, kurių čia nėra daug, bet jūs perduosite jiems linkėjimus, kad viskas būtų tikrai jums gerai ir kad jūs prisimintumėt kalėdas. Jos turi išlikti šventos, kaip ir man išliko šventos, tai gražiausia šventė visame gyvenime. Prezidentė sakė vaikams, kad kalėdų stebuklais ir dovanomis dera pasidalyti su kitais, nes negaudamas, o pasidalydamas tampi laimingesnis. Kad ateinantys metai taptų ne tik troškimų, bet ir prasmingų darbų metais, linkėjo ir kadenciją baigęs prezidentas Valdas Adamkus. Pastarajam šį kartą teko pavaduoti ir su negalavusią ponę Almą Adamkienę. Sveikinu visus tos, kurie turbūt esat jau čia ne pirmą kartą. Be galo džiaugiausi tais, kuriuos matau prieš save pirmą kartą. Aš manau, kad tai yra reiksimus vienas iš įspūdingiausių gyvenime prisiminimų. Ir prisiminimo per kiekvienas kalėdas, kadangi kalėdos tikrai ir jums, ir mums yra kažkas tai brangaus. Drįstu pasakyti švento, kur iškyla visų žmonių, sakant, gera valia, gerumas, kuris gaubia tuos visus, kuriems ypatingai trūksta tos dvasinės šilumos. Noriu perduoti Almos. Nuo širdžiausius linkėjimus, aš pas ją buvau tik prieš gerą valandą. Jie apgailestauja, kad šiandien negali būti su jomis. Tik žinokit, kad į širdyje savo mintise šią minutę yra čia. Ne karto per 10 metų nepraleidusi savo labdaros ir paramos fondo rengiamos kalėdų šventės globojamų mokyklų vaikams, šiemet buvusi pirmoji šalies ponė joje negalėjo dalyvauti. Iš vakarėse ji buvo paguldyta į ligoninę.